OptiBet. Kazino žaidimai ir sporto lažybos internetu. OptiBet.lt. Na, iš tikrųjų rungtynės buvo geros. Turbūt visi sutiksite, kad pirmas kėlinys buvo tikrai geras. Deja, tas futbolo spektaklis baigėsi, kaip sakant, pagrindinių aktorių. Vienas įmušė 4 įvarčius, kitas grubiai suklydo. Deja, tokia nemaloni, kaip sakant, nutiko toks nemalonus momentas. Bet tokia vartininkų dalė. Kartais vartininkai klysta, kad ir kaip tai būtų skaudu, kad ir kaip tai atsilieptų skaudžiai komandai. Nieko ką. Aš patyręs, tai žiūrėsim į priekį. Kaip jums tas antras įvartis, na, atrodė? Kas nesikavo? Na, nenoriu aš toks žmogus, kad nenoriu ieškoti prieš kažką teisintis ar ką, bet būtent to konkrečių smūgių, galima sakyti, sukliudė dirbtinė danga, nes kamuolys atšoko taip keistai, kad iki šiol nesuprantu, reikia žiūrėti vaizdo įrašą, kaip ten taip pasitiko, nes atrodo, paprastas kamuolys, norėjau gaudyti ir taip keistai kažkaip atšoko. Bet, kaip sakiau, na, reikia judėti į priekį.